TV eteryje savivaldybių tarybų ir merų rinkimų agitacijai skirta laida. Ši laida yra finansuojama Vyriausiosios rinkimų komisijos ir truks 45 minutės. Laidos laikas dalyjamas proporcingai studiją atvykusių kandidatų skaičiui tam, kad jie turėtų lygias galimybės pristatyti svarbiausias savo idėjas bei atsakyti į laidos vedėjo, šiuo atveju mano, užduodamus klausimus. Jeigu kalbėdami laidoje, kandidatai paminės kitus studijoje esančius kandidatus ar jų atstovaujamas organizacijas, paminėti turės galimybę atsakyti. Laida yra verčiama į gestų kalbą, o portalas Delfi neatsako už laidos metu kandidatų paskelbtus faktus bei nuomonės. Taigi šioje laidoje dalyvauja kandidatai Vilniaus miesto savivaldybės taryba, Lietuvos žaliųjų partija Ieva Budraitė, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai Valdas Benkunskas, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis Evelina Paulavičienė, Visuomeninis rinkimų komitetas Vilnius gali Vilius Navickas, Visuomeninis rinkimų komitetas Bendromeniškas Vilnius Liudvikas Ragauskis, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga Lukas Savickas, Lietuvos socialdemokratų partija Marius Karupskas ir Lietuvos centro partija Virginijus Šmigelskas. Sveiki visi. Norėčiau pradėti nuo labai žemiško ir labai buitinio klausimo, tai automobilių statymo problema gyvenamuosiuose rajonuose. Ir ypač, žinoma, kalbu apie tuos, na, jau seniau statytus, kai projektuotos parkavimo vietos buvo 3, 5 ar 10 automobilių, tikrai ne tokiem kiekiam, kokie yra dabar. Pone Budraitė, kaip jūs esate numatę spręsti šį klausimą? Labai diena, esu Ieva Budraitė, atstovauju Lietuvos žaliųjų partiją ir iškart pabrėžiu žaliųjų, tačiau ne valstiečių. Mūsų organizacija yra jauna, įsikūrus 2011 metais ir didžiausiai dėmesį kreipia aplinkos apsaugos ir klimato kaitos klausimus. Na, o atsakant į laidos vedėjos klausimą dėl parkavimo vietų, na, mūsų pozicija yra aiški. Nuosavi automobiliai turi tapti mažiausiai patrauklia alternatyva keliauti mieste, tačiau be abejo, tos problemos, kurią turime dabar su parkavimu susijusios, ko gero išvengti nepavyks ir ją turime spręsti. Bet mūsų nuomonė, tas neturėtų būti daroma žaliųjų plotų sąskaita, kurie yra arti daugiabučių namų. Žaliosios erdvės privalo būti išsaugomos, dėl to mes turime stengtis diegti daugiaaukštės arba požeminės automobilių parkavimo aikšteles. Tačiau jos be abejo neturėtų gadinti kraštovaizdžio, visą tai galima suderinti su subalansuota ir aplinkai draugiška miesto vizitinė kortelė. Ačiū, pana Begunskai, aš tik pastebėsiu, prie mūsų prisijungė Visuomeninio rinkimų komiteto Gedimino miestas atstovė Eskedar Maštavičienė. Labą dieną. Tai, pone Valdai, dėl parkavimo vietų. Taip, sveiki, esu Valdas Benkunskas, atstovauju Lietuvos, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų Vilniaus miesto komandą ir kartu su mūsų kandidatu į merus Dainiu Kreiviu esame paruošę įsamę programą vilniečiams. Ir tikimės vilniečių palaikymo šiandien, balsuojant iš anksto ir sekmadienį, kovo 3 dieną, rinkimų dieną. Na, atsakant į jūsų klausimą, iš tikrųjų, opi problema daugelį metų jau kankinanti vilniečius, tie, kurie gyvena miegamosiuose rajonuose, aš esu vienas iš jų. Ir čia stebuklingų, iš tikrųjų, kažkokių receptų nėra, yra labai aiškus konkretus darbai, kuriuos miesto savivaldybė turėtų padaryti. Tai visų pirma, mes turime pavyzdį ir kitų miestų Palangos, kaip iš tikrųjų senų tarybiniais laikais statytų kvartalų. Na, visa struktūra galėtų būti peržiūrima, tenais įrengiant papildomas naujas parkavimo vietas. Aišku, išsaugant žaliasias teritorijas, išsaugant vaikų žaidimo aikštelės, bet tam tikrą rezervą tikrai matome. Taip pat, aišku, reikia statyti tokiose kvartaluose, kaip Perkūnkiemis, kaip Fabijoniškėse, požeminės ir daugiaaukštės stovėjimo aikštelės, nes alternatyvų nėra. Taip pat matome, kad miegamosios rajonuose yra daug prekybos centrų su didelėm aikštelėm, kurie nakties metu užsidaro. Tai čia matome mokestinių lengvatų pagalbą, tiesiog atvertas erdves miestiečiams. Ačiū, pane Savickai. Ačiū, esu Lukas Savickas, atstovauju Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos sąrašo numeris 2 ir Virginijų Sinkevičių, mūsų kandidatą į merus. Iš tikrųjų, vienas pagrindinių mūsų principų, kurį mes žiūrime, yra pagaliau atsigręžti į miegamosius rajonus ir skirsti jiems atitinkamą dėmesį. Kaip tą galima iliustruoti, kad šiandien jo trūksta, paprasčiausiai pasižiūrėjus į patvirtintą miesto biudžetą. Turime akivaizdžiai, kad senamiesčio pastatų fasadų gatvių tvarkymui 1 000 000 eurų, o visų kitų rajonų tvarkymui ir priežiūrai yra tik 500 tūkstančių. Tai yra tam tikras požiūrio iliustracija. Ir būtent jūsų klausimas dėl parkavimos ir turėtų būti sprendžiamas mano supratimu vykdant kvartalinę miesto renovaciją. Tai yra vieta, kur savivaldybė praleido galimybę skirti atitinkamą dėmesį, tai patvirtinti
kaip prioritetą. Ir būtent išskiriant atskirą biudžeto eilutę, paskatinti kvartalinį renovaciją, skiriant atskirą eilutę, kuri padėtų tvarkyti kiemus, žaidimo aikšteles ir to pačiu parkavimosi vietas. Ačiū, ponia Evelina. Sveiki, aš atstovauju Vilniaus atsinaujinusių jaunų liberalų sąjūdį, sąrašo numeris 10 ir dabar dėl parkavimo. Tai yra labai opi problema Vilniuje, mes tą žinome, bet pagrindinė problema yra tokia, aš pati iš savo patirties galiu pasakyti, dauguma daugiabučių Vilniuje nėra susiformavę savo sklypų. Ir tam, kad suformuotų, reikia įkurti bendriją. Tai yra perteklinis reikalavimas. Savivaldybė turėtų imtis iniciatyvos ir pagaliau suformuoti tuos sklypus aplink daugiabučius ir su architektų pagalba rasti sprendimų, kaip parkuoti automobilius. Ir žinoma, visų automobilių po 2-3 šeimai mes negalėtume sutalpinti senos infrastruktūros kiemuose. Tačiau pagerinti transporto ir logiškiau jis išdėlioti tikrai galime. Pone Maštavičiane, aš pakartosiu gal klausimą. Na, kėliau problemą dėl parkavimo vietų miegamuosiuose, ypač rajonuose, kur tikrai žmonės neranda, kur pasistatyti automobilių. Koks jūsų visuomeninio rinkimų komiteto yra planas šiuo klausimu? Aš tikrųjų džiaugiuosi, kad žmonėms viena iš svarbiausių klausimas yra, kad parkavimo. Bet kaip Gedimino miesto atstovė, aš manau, kad klausimas nėra parkavimos klausimas tik tai, bet labiau savivaldės klausimas. Tai Gedimino miestas, iš tikrųjų, kai mes kalbam apie problemą sprendimą, mes manom, kad žmonės, gyventojai turi spręsti, kurioje vietoje kas turi būti statyta. Tai mes norim tą daryti per, norim įtraukti žmonės į savivaldą, pavyzdžiui, jie turi rinkti savo seniūnas ir kai seniūnas yra kilęs iš to patį rajoną, iš to patį vietą, jisai labiau pažįsta, kokia problema turi. Galbūt parkavimo problema nėra problema, kuris balsai turi. Parkavimo problema gali būti labiau Baltupės arba Fabijoniškės problema, bet tik tai žmonės, kurie gyvena tenais, kurie mato galimybės, kurie žino savo teritoriją, gali spręsti tą problemą. O mes Gedimino mieste manom, kad būtent senūnai turi ateiti iš ten, taip pat gali bendrauti ir spręsti šitą problemą. Ačiū, ponia Špilauskai. Ne, Oi, atsiprašau. Prašau, Ragauskai. Taip, laba diena. Esu bendruomeniškoj Vilniaus komiteto iškeltas kandidatas, sąrašas 14, ir jeigu atsakant tiesiai į klausimą, tai gal aš laikyčiau pozicijas kitokios ir nuliūdyčiau rinkėjus, tai nemanyčiau, kad tai yra savivaldos funkcija dėl parkavimo. Atsižvelgiant, pritarčiau kandidato, kur sakė, taip viena iš problemų yra prie daugiabučių namų nesuformuoti žemės sklypai. Ir kai kalbame apie parkavimą, tai ar daugiaukščia, ar požeminė, tai yra statinys, o kad jį galim būtų statyti, turi būti žemės sklypas suformuotas. Ir šiuo atžiūriu čia didesnė dalim tų pačių gyventojų problemas. Suformavus sklypus, jie turi teisę, kaip šio žemės sklypo, jeigu jie įsipirks, inicijuoti naujų statinių, tai tame tarpe ir požeminių garažų ar antžeminių garažų statybą. Tai galbūt savivalda galėtų prisidėti, padėti projektavimo, bet didesnė problema, manyčiau, tai yra pačių gyventojų ir pačių gyventojų lėšomis šitos aikštelės turi būti statomas. Tiek. Ačiū, pana Navickai. Labadiena, esu Vilius Navickas, sąrašo numeris 9, esam visuomeninis judėjimas Vilnius gali. Mūsų raudona linija ir mūsų misija vis dėlto yra šiek tiek kita. Mes sakome, kad savivalda turėtų būti dviejų lygių. Pirmas lygis teritorija savivalda, tai seniūnijos, seniūnaičiai ir žmonės, galų gale jie identifikuoja savo gyvenamos teritorijos problemą, jie balsuoja, kaip jie spręsti, kaip pavyzdys, kurią gatvę pirmą asfaltuoti tam rajone jie sprendžia, kurį skverą sutvarkyti jie sprendžia, identifikavę problemą parkavimo, be jokios abejonės taip pat yra jų teisė spręsti, tačiau be savivaldos pagalbos, be savivaldybės pagalbos,
Manau, kad išspręsti šią konkrečią problemą, daugiau aukščių garažų, šiandien žmonės yra nepajėgus, tačiau tai turėtų būti bendras darbas, tiek to rajono žmonės, tiek savivaldybė gali inicijuoti ir gali ten atsirasti garažai. Mes esame kažkada padarę tokį planą, jį reikia realizuoti. Ačiū. Ačiū, panas Karupskai. Labą dieną, Socialdemokratų partija. Tai kalbant apie, kaip suprantu, svarbiausią problemą mieste parkavimą, aš čiokauju, čia matyt, kaip čia, artimiausio draugo žmogui padėti mieste, tai pirmiausia, norėčiau pasakyti, kad reikia mažinti automobilių kiekį. Iš principo, automobilio, asmeninio automobilio panaudojimo efektyvumas yra 5%. 95% jisai stovi kažkur. Tai pirma, sukūrimas alternatyvių priemonių, kad nereikėtų automobilio. Ir jo pusė dienos ar dieną laikyti prie namų. Antra, mes jau padarėm, Vilniuje įrengėm 1300 parkavimo vietų per šitą kadenciją, kuomet buvo dedama korėta danga ir ant tos korėtos dangos gali parkuotis automobilius. Fabijoniškėse, nuvažiuokit, pažiūrėkit, puikiai įsprendėm automobilių problemą, kai visa talėja buvo apstatyta automobiliais. Taigi, automobilių mažinimas ir korėtų aikštelių įrengimas. Korėtos aikštelės gali būti nebūtinai po langais. Mes nesiekiam, kad automobilis būtų pasės po langais, o toliau. Kalba apie sklypų formavimą ir gražų statymą yra neišprausimas ir nesupratimas, kiek kainuoja pastatyti gražą, kur gražo kaina bus lygi buto kainai mėgamosios rajonuose. Nu, čia yra nei po žeminio, nei ant žeminio, nežinau, ar jūs skaičiavot. Ačiū, pana Šmigelskai. Labą dieną, esu Virginijus Šmigelskas, atstovauju Lietuvos centro partiją ir mūsų sąrašo numeris yra 18. 1997-2000 metų kadencijoj, taip pat nuo centro partijos, buvo Vilniaus miesto tarybos narys, sveikatos ir aplinkos saugos komiteto vicepirmininkas ir tada irgi kalbėjom apie tai ir tada atrodė, kad automobilių labai daug, per 20 metų jų padaugėjo dar daugiau, kartais, ne procentais ir vėl šnekam apie tą patį. Tai apie tai, kad pastatysim požeminius garažus turbūt nėra realu, bet na, žmonės kalba apie tai, čia turbūt jie galvoja, kad rinkėjas to iš karto ir patikės. Kiek realiau yra daugiaukščiai parkingai, jie neturėtų būti labai sudėtingi, bet tai čia irgi pagal jėgas yra tiem, kas yra turtingesni ir kur yra vietos kaip po tokios. Ir kas svarbiausia, ką ir sako mūsų partijos pirmininkas, kuris pretenduoja merus Naglis Puteikis, kad laikas padaryti, kaip minėjo kolega, korėtosios reiškia aikštelės, kur galėtume ir gazono kažkokią imitaciją išsaugoti ir turėti tos kvadratus, reiškia automobilio. Ačiū. Tęskime gal automobilių ir eismo tematiką, nes iš tų ankštų aikštelių žmonės išvažiuoja gatves. Kiekvienais metais Vilniuje eismo spūstys nemažėja, viešasis transportas, nors nėra labai gausiai naudojamas, bet yra perpildytas vienam kvadratiniam metre piko metu, turi tilpti apie 6-7 žmonės. Kaip jūs esate, žvelgiant plačiau į viešąjį į eismą mieste, kaip jūs esate numatę pertvarkyti transporto sistemą, ponė Ragauski? Nu, konkrečiai ne aš planuoju jūsų, tarybą. Taip, tarybą. Jūsų atstovaujamas Ir nesąrašas. Ir dar, kad pakartosime, kartais klaidingai ir rinkėjo suklaidiname nei sąrašas, nei partija, čia nėra atstovų. Yra bendruomenės atstovai. Tik tie subjektai turi teisę iškelti kandidatus. Tai visi tarybos nariai yra ne partijų komiteto atstovai, o vietos bendruomenės atstovai. Ir taryba, kolegiali institucija, sprendžia klausimą. Vienas iš sprendinių, kurį jūs užklausėte, kaip spręsti dėl viešosios paslaugos, viešojo transporto teikimo sąlygo, kuri perteklinis yra piko metu, tai yra labai konkretus sprendinys prie konkrečių aplinkybių. Jeigu miestas pagal savo asignavimą skirs savivaldybės įmonei, kuri atlieka tą viešąją paslaugą lėšas papildomas, tai jį galima spręsti per papildomus transportus, bet mes visi suprantam, kad didesnė problema gal yra pačio pralaidumo per viešąją infrastruktūrą, gatves, kurios piko metu sudaro tam tikrą problemas gyventojams arba svečiams, tai turėtų matyti tai sprendiniai būti kompleksiški, kiek pasirenkant ar naujų alternatyvinių transporto priemonių, tiek inžinierinių statinių kelių plėtra. Mano toks. Pone Navickai, dėl visos Vilniaus miesto transporto sistemos.
Klausimas geras. Turbūt galima būtų čia diskutuoti valandų valandas ir jisai neišsprendžiamas greitai. Tam problemų yra labai daug. Ir pasakyti, kad pastatysim metro arba greitai tramvajų, tai manau būtų tiesiog meluoti. Jūs turbūt visi matėte, kaip per mokinių atostogas kamščiai sumažėjo keturgubai, penkiagubai. Miesto vystimasis, sakyčiau, nuo nepriklausomybės laikų buvo chaosinis taškinis būdas, kurio dabar ligas mes bandome išgydyti, bet čia reikia operacijų. Čia reikia ne tik mokyklų tinklo, ne tik darželių tinklo, vyriausybinių įstaigų perkelimo. Ir šitie dalykai nekainuoja milžiniškų sumų. Aš manau, kad tie nauji žmonės, bendruomenių atstovai, kurie geriausiai žino savo teritorijos problemas, susitelkia pajėgus spręsti tuos dalykus, bet tai užtruks turbūt ne vieną kadenciją. Čia ponas Karupskai. Čia matyt keletas galėtų būti sprendimo variantų. Pirmiausia, iš kur kyla tos problemos? Ką minėjo gerbiamas kandidatas? Pirmiausia, vaikų vežimas į tam tikras ugdymo įstaigas. Kaip jis atsiranda? Nes yra elitinių mokyklų, geresnių mokyklų, kur reikia iš Antakalnio vežti į Pilaitę ar iš Pilaitės į kitą rajoną. Tai pirmiausia, reikia žiūrėti į transporto problemos sprendimą tam, kad sulyginti tam tikrų ugdymo įstaigų ugdymo kokybę ir lygį. Kitas – viešasis transportas. Patogus viešasis transportas problemas įsprendė didžiuosiuose Europos miestuose, mano supratimu, jis gali išspręsti čia. Pirmas žingsnis padarytas, dėka socialdemokratų transportas beveik visas Vilniuje yra atnaujintas. Manau, kad tą atnaujinimą reikia daryti ir toliau, ir daryti jį patogesnį, reiškia, turbūt žiedinis privežimas mėgamuosiuose, tai yra nutolusiuose rajonuose, o ne kad iš Rokantiškių sodų važiuotų autobusas tiesiai į centrą, ne, jis turi atvežti iki Antakalnio poliklinikos ir tuomet važiuoti toliau. Kitas – dalymosi ekonomika ir dalymosi automobiliai. Čia yra trečias sprendimas, kuris turi įvairiom lengvatom įskatinti ir kad atsirastų jo daugiau mieste. Reikia stengtis, kad šeimoje automobilių mažėtų ir bent jau du žmonės šeimoje galėtų naudotis vienu automobiliu ir mano praktika rodo, kad tai yra įmanoma. Anksčiau ypatingai aktyviai naudojusi viešuoju transportu, labai gaila, kad jis nėra toksai greitas, patogus, dar kol kas patikėkim, kad jisai gerės ir viskas stos į savo vietas, bet klausimas yra labai paprastas, reiškia, nesuklyskime toj vietoj mokamas, nemokamas, tas, kuris dirba ir uždirba, jis sutinka ir sumokėti, bet reikia, kad jis būtų žiemą šiltas, kad jis būtų greitas ir kad jis patogiai atvežtų į vieną ar į kitą vietą. O Centro partija pasisako už tai, vienas svarbiausias, jeigu ne pats svarbiausias, yra dėl žmogaus teisių ir socialiai remtinų ir invalidų žmonių. Aš manau, mes dar pakalbėsim ar šitoj ar kitoj laidoj. Tai to dar putie. Ačiū, pana Bukraitė. Mes taip pat pasisakytume už kompleksinių priemonių taikymą ir mano galva čia turėtume kalbėti apie ilgalaikės ir trumpalaikės priemonių, trumpuoju metu taikomas priemonės. Tai ilgalaikės būtų išmintingesnis miesto planavimas, neturėtume toliau tankinti miesto centro, nes visi suvažiuodami dienos metu į centrą išsudarome tas pūstis. Turėtų būti Vilnius plėtojamas Bolonijos pavyzdžių, kai 15-20 minučių atstumų pėsčiomis yra pasiekiami visi tau būtini ir tavo šeimai objektai. Trumpalaikės priemonės turėtų būti, na, bent jau A juosto autobusams plėtojimas, jų turėtų būti daugiau. Taip pat viešojo transporto, kaip jau buvo minėta, kokybės klausimas, jis turėtų būti patogesnis, švaresnis, jo laukti turėtų būti šilčiau ir paprasčiau. Mikromobilumas, tai dviračių takų, paspirtukų, pėstiesiams galų gale geresnių infrastruktūrinių sąlygų sudarimas. Ačiū, ponė Pankinskai. Na, iš tikrųjų reikia pripažinti, kad šiandieną viešasis transportas vilniečiam nėra patrauklus. Ir didžioji problema dėl to patrauklumo yra ta, kad iš tikrųjų, na, tas turima viešojo transporto sistema yra pasiekusi savo lubas. Mes galim atnaujinti autobusus, galim atnaujinti troleibusus, bet vilniečių tai neprivers arba nepaskatins persisti iš automobilių į viešąjį transportą. Ir iš tikrųjų
kompleksinės priežastys, kodėl taip yra. Tai visų pirma, patikimumas, kad mes negalim naudotis viešuoju transportu, turėdami tikrą garantiją, kad nustatytų laiku mes pasieksime savo kelionės tikslą. Tai šiuo atveju, na, pirmiausia, reikalingos priemonės siekiant užtikrinti viešojo transporto patikimumą. Turime kalbėti apie A juostų plėtrą, turime kalbėti apie prioritetą sankryžose viešajam transportui. Galbūt tai kažkiek pagerintų situaciją, bet Vilnius augantis miestas ir matant kitų Europos panašių miestų praktiką, mes siūlome iš tikrųjų kalbėti apie naujos transporto priemonės įvedimą Vilniuje. Pane Savickai. Klausimas iš tikrųjų be galo opus. 703 tūkstančiai vilniečių šiam patenka į padidėjusio triukšmo zonas. Vidutiniškai vilnietis praleidžia 136 valandas per metus spūstyse. Ir labai džiugu, kad šiandien mes turim galimybę tai diskutuoti. Sprendimas mūsų manimų yra dviem kryptimis. Pirmoje, tai visu, jeigu nekontroliuosi miesto plėtros ir nevalysim transporto priemonių judėjimo, tai toliau visą tai tik blogės. Dėl to visų pirma teiksime prioritetą miesto teritorijos kompaktiškumui. Turime kalbėti apie tai, kad vaikų darželis, mokykla, vaistinė, parduotuvė, sveikatos įstaiga, kažkokios laisvalaikio praleidimo vietos turėtų būti pasiekamos didžiai daliai žmonių pėsčiomis per 10 minučių arba tikrai nesunkiai viešuoju transportu. Ir miestas turi atsakyti klausimą, kamgi teikia prioritetą automobiliui ar viešajam transportui. Mūsų manimu tikrai viešajam transportui reikia skirti daugiau dėmesio ir jisai turi būti sprendžiamas tokiu būdu, kad jis turi būti patogus, jisai turi būti prieinamas visiems, pritaikytas tiek mamai su vežimėliu, tiek neįgaliajam ir tas klausimas turėtų pradėti keisti situaciją. Ačiū, pana Polavičiu. Taigi aš esu pati dviejų sūnų mama ir iš praktikos galiu pasakyti, kad viešuoju transportu spėti vaikus nuvežti į darželį, į mokyklą, į būrelį, dirbančiai mamai yra praktiškai misija neįmanoma, dėl to sėdi į automobilį ir važiuoji. Kita transporto problema, be to, kad jisai nevažiuoja pakankamai trumpai, net važiuoja laiku, yra higiena. Aš niekada nedėčiau savo vaikų į transportą, kuriame yra nemalonus kvapas. Jo sėdynės yra padarytos medžiaga, kas yra jau iškart nehigieniška ir aš nesu tikra, kad jis yra gerai valomas. Aš matau problemos sprendimą higieniškai pakeisti sėdynės, valyti transportą, pertvarkyti tinklą yra tikrai neracionalių maršrutų ir aš tikiu, kad tada vilniečiai sėsi transportą ir žinoma didinti skaičių autobusų ir troleibusų ir nekalbu aš apie jokius metro ar nemokamą transportą. Pane Velino, iš dalies tas nemalonus kvapas viešajame transporte susidaro dėl juo keliaujančių žmonių, tai jūs siūlytumėte jų tiesiog neįleisti viešai? Ne, aš siūlyčiau valyti reguliariai transportą, nes dabar, ta prasme, jisai nėra tikrai valomas reguliariai dabar. Aš siūlau, ta prasme, rimtai žiūrėti į valymą, nes čia nejuokingi dalykai yra. Ačiū, pane Maštavičiane. Ačiū labai. Aš noriu, kad šitą atsakymas atspindėtų iš tikrųjų Gedimino miestą irgi nuomonę. Vienas dalykas yra, kalbant apie greičio, ar visuomeninė transporto, ar savo mašina yra greičiau. Aš manau, kad visuomeninė transportas dabar piko metų, su visuomeninė transportu mes galim pasiekti greičiau negu su savo mašina. Nebent jeigu jūs esat daugiai vaikai šeima kaip aš, tai ant 4 plus mes labai greitai važiuojam. Tai turėkit daugiau vaikų. iš tikrųjų, mano manimu, daryti sąlygą mėgamojų rajonų keisti į gyvenimą rajonų, statant daugiau funkcinę pastatų. Čia būtų viena iš sprendimų būdų. Mes turėjom susitikimą su Balso visuomenė, pavyzdžiui, kurie važiuoja vaikus iš Balsų į centrą. Čia sprastų jų problema, jeigu mes jiem duotumėm tą galimybę sprasti pačiam patys. Kitas yra vyriausybinė institucija perkelima. Greit, baigit. Iš centro perkelimo ir Metropolitan, mes labai tikim, kad metro pastatyti tikrai Vilnius gali, ypač jeigu investuotojas yra privatus investuotojas ir taip galim spręsti Pilaitės problemą į centrą. Ačiū.
Turėčiau trumpą repliką. Bet jūs nebuvote paminėtas, ponia Ana. Ir tik tai vienas mažas dalykas su, lyginant su kitų Europos miestų, tikrai Vilnius nėra tokia maža, tokia maža, mažas miestas, kuris negalėtų sau leisti. Aš manau, kad metroj svarstyti... Mes supratom, ponia Maštavičiane, jūs dabar yra jau už metro. Ponas Šmigelskas šiek tiek palietė socialinius klausimus. Norėčiau apie tai ir klausti. Europos komisija vakar pastebėjo, kad Lietuvai sunkiai sekasi tvarkyti su nelygybe. Vilniuje ši problema turbūt irgi yra, nes kuo miestas yra turtingesnis, kuo jame daugiau gerai ir labai gerai gyvenančių žmonių, tuo natūralu yra didesnė atskirtis tarp tų, kurie tame pačiame mieste gyvena sunkiai. Kaip jūs esate numatę, kokiomis priemonėmis mažinti socialinę atskirtį Vilniuje? Ačiū labai. Tyrimai naujausi rodo labai paprastą dalyką, kad žmonės labiausiai, ko yra įsilgę, tai įsilgę teisingumo arba kaip sumažinti socialinę atskirtį. Tai šiuo atveju mes neturėtume pykti dėl žmonių turtingų, kurie savo talento, savo gabumų dėka, savo verslumo ar kitokių kažkokių tai gabumų dėka išėjo į priekį. Sąžininkai, skaidriai, mes turime sveikinti ir čia nesipykinti. Bet yra dalis žmonių, kur reikalinga tiesiog pagalba, tai yra dėl sveikatos problemų žmonės negalintis, dėl amžiaus, dėl, sakykime, vienai par kitaip susiklošiusių nepalankiai aplinkybių, tai vadinami socialiai rimtini. Tai mes ir sakome, kad čia turi būti lengvatos ir matuojama ne pagal tai, kas kiek uždirba, bet pagal absoliutų, reiškia, turto lygį. Ir šiuo atveju šitas klausimas yra labai susijęs su nacionaliniu lygmeniu, kad tik buvo priimtas įstatymas ir mūsų partijos pirmininkas Seimo narys ponas Puteikis ten aktyviai dalyvavo ir mes pažadam toliau, reiškia, Vilniaus mieste, Vilniaus lygmeniu taikyti būtent šitą diferenciaciją, kad padėti socialiai ir tiems žmonėms. Ačiū, ponas Karupskai. Čia matyti irgi yra tokia daugiasluoksnė problema arba daugiasluoksnis iššūkis. Pirmiausia, pradėkime nuo to, kad valstybės remiamos pajamos turi būti padidintos Vilniaus mieste, o nekalbant apie tai, kad na, vilniečiai turi labai panašias išlaidas arba gali pragyventi už tiek pat, kiek žmonės gyvena regionuose. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, tai visa sistema, kuri rūpinasi na, tais socialiai pažeidžiamais žmonėm. Tai mes siūlome daryti 4 dienų darbo savaitę, tam, kad žmonės nepervartų dirbdami su tai žmonėmis ir ta paslauga, padėjimas jiems kaip čia, kabintis į gyvenimą, ieškoti išeičių, būtų daug efektyvesnė. Trečia, ką mes kalbame, mes šitą pavyzdį paėmėm iš Helsinkio miesto, siūloma įsteigti tokį, įsivadimas toks paskutinės vilties fondas, kuris padėtų žmonėms, kurie turi tam tikrų finansinių problemų arba nori kažką pradėti, finansuoti tas jo na, problemų sprendimą arba galimybių ieškojimą ir tų kažkokių galimybių įgyvendinimą. Mes manome, kad savivaldybė yra pajėgi padėti tiem žmonėm, kuriem labiausiai reikia. Mes įvardėjame tai labai paprastai. Pensininkai, kurie gyvena nerenovuotose būstuose, mūsų požiūriu galėtų gauti kompensaciją apie maždaug 50 eurų šildymo sezono metu už komunalinius, neišskiriant kažkokių tai kitų specialių sąrašų. Mes manome, kad vilniečių šeimos auginančios vaikus galėtų gauti rugsėjo pirmos krepšelį kiekvienam vaikui po 100 eurų įsigyti visokiem kanceliariniam reikmenim. Tiesiog paprastai ir aiškiai, mes manome, kad galime kompensuoti visą eilę žmonių tiek papuolinčiai socialinės rizikas nuompinigius, o nestatyti brangių namų. Kas yra daroma, Talinas, pavyzdžiui, neturi socialinio būsto, visi būstai yra kompensuojami nuompinigiai. Ne tik tai tam, kam reikia labiausiai sociališkai, bet ir specialistam, kurių reikia. Ačiū. Kadangi toks klausimas aktualus bendrai visai Lietuvai, bet tai nėra savarankiškas valdybės funkcija, bet suprantant, kad bendruomenė turi būti solidari atžvilgiu visų savo gyventojų, tai savivaldybė galėtų pagal savo galimybės atsižvelgiant taikyti įvairias priemonės. Tai yra ir viešųjų paslaugų neatlygintinumas, suteikimas, jeigu tai reikia atsižvelgiant į konkrečią šeimą. Aš, pavyzdžiui, esu šalininkas, priešingai negu kolega, kad vis dėlto galbūt miestas turėtų investuoti į vadinamus socialinius būstus. Tai yra per tą priemonę galėtų būti suteikiama parama būstų atžvilgių.
Tai tie įrankiai egzistuoja, bet viskas tai priklauso nuo galimybės finansinės egzistuojančios realiai savivaldybėje. Ir tai, aišku, susijęjama ir su valstybinė valdžia, kuri tam tikrą turi didžiulę įtaką į Vilniaus miesto biudžetą. Tiek. Ačiū, ponia Maštavičiai. Minutė. Tai kalbant apie socialinę atskirtį, aš labai gerai suprantu, ką tai reiškia. Aš atvykau į Lietuvą 2007 metais, aš esu pabėgėlė. Labai sunku buvo net ir surasti, įsinuomoti būstą, nes niekas nenori tau duoti, tu niekas esi. Ir suprantu, kaip gyvena žmonės, nes labai bendrauja su socialinėm remtinės žmonės ir pati vykdau ir iniciatyvas. Tai visų pirma, aš manau, kad mes turim viską įdėti pastangą į empatiją ugdymą. Ne tik Vilniuje, bet ir visoje Lietuvoje. Empatija, atjauta žmonėms. Kitas yra nepervertinti socialinis verslus. Mes labai gerų pavyzdžių turim, kaip ir mano guru, pirmoji blynai ir dar ir daugiau. Aš manau, kad mes turim sukurti galimybę socialiniams verslams, kad jie įtrauktų žmonėms, kuriems būtų labai sunku surasti darbą, tie, kurie turi priklausomybę ir kitas. Kitas yra politika sukurti ne tik tiem žmonėms, kurie norim patraukti, kurie jau išvežavę, emigravęs iš Lietuvos, kad jie grįžtų į Lietuvą, bet padaryti gerą gyventi tiem, kurie pasirinko likti Lietuvoje ir dirbti čia. Tai kai gyvenimas yra geras gyventi čia, tie, kurie išvežavo, irgi sugrįš. Ačiū, ponia Evelina. Žinoma, yra didelė problema tai, kad Vilniuje praktiškai nebelieka viduriniosios klasės, mes turim didelę labai atskirtį ir aš sakyčiau, švietimas galėtų būti raktas į vėl sukūrimą viduriniosios klasės. Ką aš turiu omeny? Švietimas tai nėra vien tik vaikų švietimas. Nepamirškime, kad šviesti, viskas taip greit keičiasi, kad šviesti reikia ir suaugusių žmonės. Ir tarp jų tikrai galime padaryti taip, kad ne tik mums nereikės talentų atsivežti iš užsienio, ką dabar mes darome, bet galbūt mes galime sukurti talentus, kurie nežinojo, kad jie gali save patobulinti teisingai, tai savivaldybė turėtų skirti pakankamai dėmesio saviugdai, skatinant privatų sektorių, kad kurtų mokymosi įstaigas suaugusiems taip pat. Klausimas iš tikrųjų ypatingai aktualus, matant, kaip šalies ekonomika kinta, ekonomika labai sparčiai persirintuoja aukštesnės pridėtinės vertės kategoriją ir tas puikiai matosi, kalbant apie šalies žmogiškosius išteklius. Mes matome, kad aukštos vidutinės ir vidutinės kvalifikacijos darbuotojų trūkumas vis labiau ryškėja ir visiškai priešinga situacija, kalbant apie žemesnės kvalifikacijos darbuotojus, matome situaciją, kad jų yra daug daugiau negu darbo vietų. Natūralu, Vilnius čia yra lyderis šioje srityje. Ir šis klausimas yra vienas opiausių. Kaip jį reikėtų spręsti, vis dėlto reikėtų padėti persikvalifikuoti žmonėms ir įgyti reikiamas kompetencijas, kad jie galėtų įsilieti į besikeitančią ekonomiką ir turėtų tas kompetencijos, kurios yra būtinos prisitaikyti prie šių pokyčių. Pone Bankovskai. Na, iš tikrųjų, savivalda nėra savarankiška socialiniai politikoje ir tas socialinės politikos gairias iš esmės brėžia Seimas, priimdamas įstatymus, nustatydamas mokestinės lengvatas ar pašalpų dydžius. Bet ką savivaldybė iš tikrųjų gali daryti, tai yra savarankiška funkcija municipalinio arba socialinio būsto plėtra ir šiuo atveju savivaldybė tikrai atsilieka Vilniaus miesto savivaldybė. Yra galbūt objektyvių priežasčių, kad Vilniuje nekilnojamas turtas yra iš tikrųjų brangus ir tą dalyką yra sudėtinga daryti, bet miestas iš tikrųjų neišnaudoja net tų lėšų, kurias skiria vyriausybė šiai dienai socialinio būsto plėtrai. Tai čia aš matau didelį poreikį šitą sritį stiprinti. Taip pat yra kitos socialinės paslaugos, socialinių paslaugų įstaigų tinklas, kurį valdo savivaldybė, kurios iš esmės užtikrina socialinių paslaugų teikimą. Tai mes turim padaryti taip, kad savivaldybės socialinių paslaugų centrai administravimą ir pašalpų gavimą, lengvatų gavimą padarytų žmonėms iš tikrųjų kuo sklandesnį, kad žmogus stovėdamas eilėje jaustus, neturėtų stovėti eilėje ir nebūtų pažįstas jo orumas. Tai savivaldybė iš tikrųjų turi įgalinti, kad jos įstaigos veiktų sklandžiai ir ta socialinio pašalpų skirimo mechanizmas veiktų kuo efektyviau.
Na, jau daug idėjų buvo užsakyta, bet jis, visos jos buvo labiau apie žuvį negu apie meškerę. Tai mano galva turėtume galvoti ir apie tai, galvoti ir apie tai, kaip įgalinti žmonės neatsidurti toj situacijoj, kai jam jau reikia socialinės pagalbos. Tai turėtume skatinti ir padėti labiau tiems, kurie galvoja apie smulkų ir vidutinį verslą, remti socialinio verslumo projektus, skatinti perkvalifikavimą, kas jau buvo minėta. Kalbant jau konkrečiai apie socialinę pagalbą, turim stiprinti seniūnijas, kad tiems, kuriems pagalbos reikia labiausiai, jie būtų lengviau identifikuojami, pasitelkti nevyriausybinio organizacijų tinklą, tos, kurios geba teikti tam tikras paslaugas ir gali daryti tą efektyviau, socialinių darbuotojų etatų skaičius ir jų darbo kokybė taip pat galėtų būti labiau gerinama. Na ir žinoma, savivaldybė savo ruoštų gali prisidėti prie išlaidų mažinimo tiems, kurie, na, sakykime, kalbant apie šildymo kainas, bus įsigijimą ir taip toliau. Kadangi pasisveikindama laidoje sakiau, kad galimybės yra ir pristatyti svarbiausią savo idėjas, tai aš ir norėčiau, kad jūs rinkėjams pasakytumėte per 4 metus, jeigu būsite išrinkti ir ypač būsite daugumoje, kokioje vienoje ar keliose srityse jūs planuojate ir įsipareigojate pasiekti didžiausią proveržį, ponė Šmigelskai. Tai pradėkime nuo to, kad labai svarbu yra renovacija. Tai yra daugiabučių namų ir noriu ypatingai akcentuoti viešųjų pastatų. Teko dirbti valstybinėje įmonėje Lietuvos aplinkos apsaugos investicijų fondas direktoriumi ir praktiškai teko susidurti su šita problema, kada buvo tiesiog baisu žiūrėti, kaip yra renovuojami viešieji pastatai. Tai yra tik tai fasadinė pusė ir estetinį vaizdą kažkokį tai mes pasiekėm. Aš noriu leistis į detalės dėl skaidrumo, dėl korupcinių dalykų ir taip toliau ir panašiai, bet reikia labai aiškiai pasakyti, kad mes turim labai daug pastatų, ligoninių, mokyklų, vaikų darželių, taip sakant, viešos paskirties pastatų, kurie yra didelės kvadratūros ir energetiškai neefektyvus ir vien tik juos apklijuoti ir aptinkuoti neužtenka. Mes turime labai aiškiai pasakyti, kad turi būti kompleksiškai sprendžiami šitie dalykai, atsinaujinantys energijos ištekliai turi būti naudojami kaip fotovoltinės sistemos ant stogo, geoterminis šildymas ir čia mes išspręstume keletą problemų iš karto ir šilumos ir energetikos. Pabaigai tik pasakysiu, kad Kauno technologijos universiteto mokslininkai, neusiniečiai lietuviai yra sukūrę puikias technologijas ir siūlo už dyko. Imkite ir darykite. Kauno technologijos universitete mes tą padarėme ir puikiai veikia. Pone Skrumskis, jūs man labai nekantraujot, bet dabar pone Budraitė. Ačiū. Esame žalieji ir, kaip sako mūsų pavadinimas, mums svarbu aplinkos apsauga ir klimato kaitos suvaldymo iššūkis ir Vilnių ilgalaikėje perspektyvoje matome kaip lyderį būtent šitoje srityje. Tai dirbdami miesto taryboje stengtumėmės, kad ilguoju metu Vilnius taptų CO2 emisijoms neutralių miestų ir taptų nepriklausomų nuo iškastinio kūro. Tai reiškia, būtų aktyviau, ženkliai aktyviau diegiama atsinaujinanti energetika, mažiau taršus transportas, taip pat kitos inovacijos leidžiančios sumažinti CO2 emisijas. Taip pat siektume, kad Vilnius taptų patogiu ir patraukliu tiems žmonėms, kurie nori gyventi ekologišką gyvenimo būdą, pradedant nuo atliekų tvarkymo ir rūšiavimo klausimų, baigiant sveikesnės mitybos klausimais. Na ir galiausiai piliečių įtraukimas, gyventojų įtraukimas, realus, o neformalus tarimasi su bendruomenėm yra tas raktas, kuris gali paversti Vilnių išties patogių miestų gyvenčių. Pane Skarupskai. Galiausiai. Man tikriausiai labai įdomu, tai yra neįdomu, o pastebint, kad kandidatai, tiek merai, tiek čia sėdintis, na, jie kalba apie infrastruktūrą. Renovavimas, kelias, automobilis, mano galva, ne čia yra akcentas. Mes nekalbam apie žmogų, apie Vilnietį. Kuriam yra svarbu sveikata, ar ne? Gerai, lietuvių liaudis patarlė sako, jeigu nėra sveikatos, tai nieko šito, apie ką jūs kalbat, nereikia. Tai mes sakome, kad turi atsirasti kasmetinė sveikatos patikra. Kad tik vienas vilnietis turėtų galimybę kasmet
įsitirti sveikatą. Ne kas du metus pravaryti technikinę su automobiliui, bet įsitirti savo sveikatą. Tam, kad skubi medicinos pagalba tikrai būtų skubi, kad jinai būtų suteikta per maksimum per 15 minučių atvykus į priėmimo punktą. Antras – švietimas. Švietimo mes čia dar neturėjom, bet tai yra esminė, mano gal, problema, jeigu mes galvojam ne kadenciją, o galvom kelias kadencijas į priekį. Čia pertvarkos turi būti didelės. Pardant nuo to, kad elitinių mokyklų turi nebelikti, kokybė kilti, ne pastatai, bet ir atlyginimai ten dirbantiems žmonėms ir priemonės. Ačiū, pone Benkunskai. Na, iš tikrųjų, Vilnius yra tikrai geras miestas gyventi ir tą labai galim greit pajusti išvažiavus kažkur kitur į užsienį. Bet tam, kad jis būtų puikus miestas, miesto savivaldybė turi atlikti tam tikrus savo darbus. Mes savo programoje esame pateikę planą visom Vilniaus miesto savivaldybės pagal kompetenciją kuruojamoms sritim, bet šiandien norėčiau skirti tris. Tai yra transportas, tiek viešasis transportas, tiek miesto infrastruktūra, ką reikia tikrai gerinti ir plėsti. Kad vilniečiai negaištų laiko kamščiuose ir patogiai judėtų miesto gatvėmis, taip pat skirčiau švietimą. Mes turim didžiausią savivaldybės Lietuvos mastu, didžiausią švietimo įstaigų tinklą, kuris iš esmės yra labai apleistas, reikia tvarkyti tiek pastatus ir be abejo kreipti dėmesį į švietimo kokybę. Visgi turim geriausias mokyklas Vilniuje, bet tuo pačiu turim ir blogiausias. Na ir paskutinis dalykas tai yra sveikata, kuri irgi yra plati sąvoka, pradedant nuo sveikatinimo, nuo jaunimo sporto, nuo sporto infrastruktūros sukūrimo iki savivaldybės valdo. Sveikatos įstaigos tinklo sutvarkymo, optimizavimo ir panašiai. Ačiū, pane Navickai. Tai iš tiesų visų čia dalyvių programa sudėjusi vieną gautusi nerealiai turbūt gera programa. Dažniausiai visus kandidatus į merus sudėjusi vieną puikus taip, merus. Tačiau norėčiau pabrėžti vieną dalyką. Per paskutinius 8 metus seniūnijos tiesiog sutriuškintos. Pastatai parduoti. Seniūnai yra neįgalus. Biudžete gauna iš kokios tai 17 programos Antakalnis ten 17 tūkstančių eurų. Nauja Vilnė gal 5. Žmonės, kurie gyvena toje teritorijoje, nesprendžia savo reikalų. Susiteikimuose tiesiog jie reikalauja, kad būtų sutvarkyta šaligatvė, sutvarkyta gatvė ir skveras. Tai mūsų misija yra atimti iš mero, atimti iš tarybos dalį valdžios ir atiduoti teritorijai bendruomenėje. Jie turi balsuoti praktiškai už visus klausimus, kurie sprendžiami toje teritorijoje. Tik tai tada mes turėsime proveržį. Ir aš nematau kito kelio. Su šiukšlėm dabar. Bažnyčios moka už šiukšlės už kvadratą. Mokyklos už kvadratą moka už šiukšlės. Kas tai yra? Tiesiog gėda žiūrėti. Ačiū, pane Savickai. Sakyčiau, trys akcentai. Visų pirma, imsimės darbų, ne žodžių. Šiandien matosi, kad labai daug žodžių, bet rezultatų kol kas mažoka. Vos 6% ES lėšų panaudota ir tai didžiulė rizika, kad jos paliks miestą taip ir nepanaudotos. Antrasis, atsisuksim į gyvenamosius rajonus ir imsimės tvirtinti kvartalinę renovaciją kaip miesto prioritetą, 3-4 kartus paspartinti tempus, tam, kad liekant prie esamų, tai mes būtinus pastatus renovuoti užtruksim dar 100 metų ir su kaupu. Ir trečiasis, žinoma, yra susisiekimas. Susisiekime turim matyti, kad laikas praleistas pūstise turi trumpėti per pusę ir visiems turi būti pritaikytas ir patogus viešasis transportas. Ačiū, pane Liudvikai. Taip, kadangi realiai pretenduoju į pareigas, kai yra atstovas, tai aš galbūt skirtingai nuo kitų nereklamuoju, ką aš padarysiu. Aš tiesiog garantuoju, kad pagal savo pobūdį dabartinio darbo, kadangi aš atstovas, teisininkas teismuose, būsiu atstovu. Ir pirmiausia, nepiknaudžiausiu tai, kad ką aš prisifantazavau padaryti, o tą, ką reikalinga gyventojams. Tai pirmiausia, turėtų, manyčiau, atstovas įsiklausyti atstovaujančio interesus. Vienas iš pirmųjų, galbūt aš paliečiau, jeigu tai būtų galima, tai yra rinkliava dėl šiukšlių, tai manyčiau, kad rinkliava neturi būti grįžta, turi iki paslaugų būti, bet savo pagrindinį dėmesį, ką ir Navickas kalbėjo ir kiti, gražinčiau galimybę žmonėms daugelis spręsti patiems. Ir įstatymo leidėjas yra įforminęs per įstatymą seniūnaičius, tai daugelį klausimų galim su dabartinė teisinė bazė taip organizuoti, kad tie klausimai grįžtų arčiau žmonių sprendžiamų. O ten jau nusprendus tą realizuotume taryboje. Tiek. Ačiū, Lapčiai. Liberalams yra visą laiką labai svarbu švietimas. Ir privatus, kodėl ne? Kodėl ne? Privatus švietimas, puiku. Skatinkime,
skatinkime, kad steigtųsi ir privačios įstaigos. Mes jas planuojame remti lygiai tokiom pat sąlygom, kaip ir savivaldybės švietimo įstaigas. Tegul vaikai gauna geriausią išsilavinimą. Su geriausiu išsilavinimu mes turėsim puikių talentų, o su puikiais talentais mes turėsime investicijas į mūsų miestą. Taigi švietimas yra pagrindinis dalykas mums. Ačiū labai. Kaip žmogus, kuris atvyko iš Etiopiją, prieš 14 metų jau, man labai svarbu buvo žmonėms, pasakyti, kad jūsų balsas lemia daug. Ir demokratija yra tik tai, kai tu praktikuoji savo balsavimą teisę. Tai per 4 metus arba per visą gyvenimą, kurį gyvensiu Lietuvoje, man nesvarbu, nes aš nesu čia, kad kažkas manęs išrinktų, bet kad suprastų, kad demokratija veikia, kai tu nori dalyvauti, tu galimybę turi ir įsitraukti. Ir kad mes turim programą, tas programą, man atrodo, yra pasiekamas kiekvieną bilietą jis turi. Bet įgalinimas yra vienas dalykas, kurį aš visada darysiu. Žmonėms pasakyti, parodyti, kad mes turim galę pakeisti ne tik savo miestą, bet ir savo šalį ir pasaulį. Tai praktikuokim savo teisę. Ačiū labai, tai buvo kandidatų į Vilniaus miesto savivaldybės tarybą debatai. Ačiū žiūrėjusiems, susitiksime kitose laidose.